tęsime siužetų ciklą pirties įrengimas ir kartu su laidos ekspertu, pirčių pasaulis vadovu Laimiu Gerulaičiu šiandien aptarsime mobilios pirties ventiliaciją, varstomus ir panoraminius langus, bei pateiksime jums savo galutinį rezumė – mobilios pirties pliusai ir minusai. Laimė, o vantos lapo užklaudą tu esi matęs? Be abejo. Ką ten parodome pirmiausiai? Langelį. Langelį. Langeliai, langai, panoraminiai langai. Visa tai, kas įmanoma šitose pritise. Panoraminio lango kažkur tai prityje paprastai nedėsi, šitose pritise esu matęs visokiausių. Papasako, prašau, apie šitą šviesos šaltinį. Nu, čia vėl sakau, kaip ir kiekviena pirtis gali turėti įvairiausius langus. Ir paprastai tie langai, nežinau, kaip tam standartinė modelį būna nevarstumi. Aišku, mes turim vantos lapo pirtį, kuri kaip ir pritaikyta pirtininkam, kurie dažniausiai žmonės perka, kurie jau žino apie pirtį. Tai ten jau standartinė modelį yra tik varstumi langai garinėje. Mhm. Kitose mes kaip siūlome opciją tik tai varstumų langų. Ir aišku, mes galime dėti ir panoraminį langą į pirtį, bet tada mes prarandam galimybę turėti varstumo langą. Tada jau mes rekomenduojam daryti didesnes ventiliacijas arba daugiau ventiliacinės angas, kad pasiektų oro gerą ventiliaciją. Šiaip tikrai nėra problema, ar man dėti didelį langą, ar mažą langą, bet rekomenduojama, kad būtų gerą oro ventiliacija. Bet panoraminio lango privalumas, aišku, yra, jeigu puikus vaizdas, į ežerą, į mišką, dar kažką. Kitas, mano nuomonė, problema tai yra jo priežiūra. O, jį reikia pastojo valyti. Nežinau, čia vėl nėra, kaip sakyt, nei vieno gero dalyko nėra be minuso. Tai turime vaizdą, bet turim kažkokį minusą. Jis gali prasot, gali vėl kažko apsinešti ar dar ką, nu, bet vėl mes renkamės. Nu, nėra taip sunku brūkštelti su kažkokiu tai ar vantą, ar su ranka ir tą vandenį nubraukiam ir turim vaizdą. Tai nėra kažkokio. Kas yra klausę, sako, ar dėl temperatūrinių skirtumų laukia minus 20, viduje plus 60, ar netrukinėja tas stiklas? Nu, į panoraminį langą dedamas tik tai grūdintas stiklas, kuris nebijo šito temperatūrinių skirtumų. Jokių problemų neturėtų. Jokių problemų galima pilt vandenį, ant įkaitusio stiklo galima pilt šaltą vandenį, jisai netruks. Super. Dažnai sulaukiu klausimo, ar nebus pirtyje šalta, jeigu bus panoraminis langas. Tai galiu atsakyti, nu, kad viskas yra skaičiuojama, vertinama ir be abejo, tai kažkiek to mes šilumos prarasim per langą, bet įdėjus truputį galingesnę krosnelę, mes turėsime lygiai tokią pat puikią pirtį, kaip ir be panoraminio lango. Laimė, šiuose pirtelėse, aš tikiuosi, žmonės ne prie žvakių sėdi, jie turi šviesą. Apie instaliaciją kažkokia tai ten yra? Nu, galima ir prie žvakių, aišku. Bet, galima. Bet šiaip tai rekomenduojam, kad būtų ta instaliacija, bent jau elementari šviesa, kad būtų vis dėlto 21 amžius ir tikrai? Prie žvakių nelabai norisi sėdėti, taip kad ta šviesa nei daug kainuoja, nei kažkokiu sudaro sunkumų išvedžioti tą elementarią instaliaciją, taip kad rekomenduojam, kad būtų šviesa tiek pirtyje, tiek prieš pirtyje. Net ir lauke pagėdautume kažkokią turėti lemputę, kad išėjęs nenugriūtum paslydęs. Bet tai vis tiek turėtų būti specialios kažkokios, ar tai ledai yra, ar kažkokios specialios lemputės, apšvietimai naudojamos, jos turi būti apsaugotos nuo vandens, nuo temperatūros. Nu, yra specialios lempos, kurios atsparios karščių drėgmei, jos kažkokių ypatingų reikalavimų nėra, kaip bet kuriam statiniui. Ar ledai populiarėja, nes tai yra kaip šių laikų yra technologijų klyksmas? Taip, jie populiarėja, tik tai mes turim gal vėl su kažkokiu tai gal absurdišku situaciją susitarėm, pažiūrim senukas, ledas kainuoja labai pigiai, bet mes tą idėją ledai pirti. Nu, net neturėsis ilgai netarnaus, nes kadangi turim pirtį temperatūrą ir karštį ir labai greitie kontaktai, ne pats ledas, bet kontaktai sudega. Tai kad turėti ilgamžį produktą pirtyje, jie dedami specialų lovelį, užlydami specialiai sujungimai visi, kad negautų drėgmės ir nebijotų to karščio. Ir tada kaina užauga ir kartais mūsų klientai nepatenkinti, kodėl tas ledas tai brangiai kainuoja, bet kainuoja jo apsauga, kad nereiktų keisim kas mėnesį ir du tų ledų. Na ką, ponai ekspertai, pliusai, minusai, išvados, rezumė, mobilios, kilnojamos pirtelės, pliusai, minusai. Nu, didžiausias pliusas, kad mes ją turime greitai ir nebrangiai. Nereikia pas jūs kieme ten, kaip sakyt, trypti žolės ar užteršti kiemo, jokių pjuvenų, jokių dulkių. Atvažiavom, per kelias valandas pastatėm, išvažiavom, vakare einatės maudytis, viskas. Minusas, didžiausias turbūt minusas, kad tai nėra labai apšiltinta pirtelė, ilgiau kažkiek pakurent reikės.
Bet tai vienintelis turbūt, aš nežinau, daugiau turim pirtį, turim, aišku, su dušu turim minusą, kad mes žiemos metu praktiškai dušas yra sudėtingai padaromas arba apšiltinamas, bet dažniausiai tokia statomas prie namo ir tos problemos irgi yra išsprendžiamos. Taip, galima kažkokią ar kubilą statyti, ar kažkokią vandens kitą šaltinį. Ar turim namą. Nes kiekvienas namuose mes turim šiais laikais dušą, bet ne kiekvienas šiais laikais turime pirtį. Ir dar viena man mintis gera, kai tu sakai, kad gali staiga atsirasti pirtelį prie tavo namų, niekam neįtariant, tu gali padaryti savo šeimos nariui siurprizą. Kalėdų rytą visi atsikelia, išeina, nesvarbu, ar tai Valentino diena, ar tai Velykos, gali būti ar kita kažkokia šventė. Babam! Ir jūs turite pirtį. Visi krenta be sąmonės, nes tokio siurprizo nieks nesitikė. Tai yra vienas pagrindinių prizų ir geriausias pliusas iš tos pirties. Ir bet kokiu atveju tai yra patogus dalykas, pastatėjai, atsivedė elektros kabelį, pasijungiai, viskas. Naudojasi. Kurenk. Minusas, aš irgi taip galvoju, aš kažkada galvojau, kad šitos pirtelės yra nesąmonė ir aišku, su amžiumi aš protingėjau, aš taip manau, ir aš manau, kad visos pirtys yra geros, jeigu su jie moki naudotis, jeigu jis yra kokybiškai padarytos, jeigu, kaip Laimė sakė, tai yra pasirinkti gerą gamintoją, patikimą gamintoją, pasižiūrėti, kad būtų krosnelės sertifikuotos, tinkama mediena, ir paklausyti specialisto, tasme, kaip ją naudoti, kaip eksploatuoti, kad jinai kuo ilgiau internautų ir džiaugtis tokia pritelė. Aš manau, kad tai yra fantastika. Jeigu jūs kažkada galvojate ir bijote ten tų statinių visokiausių, tai yra ko gero geriausias sprendimas, aš manau. Taip, yra dar netgi, sakyčiau, puikus sprendimas tada, kaip mes sklypę turime mažai vietos ir ta vis tiek tokio mažo statinio nesinori statyti, bet tokia nedidelė pirtelė kilnojama puikiai tiktų ir mažai vietos užima ir turim puikią pirtį. Ir jūsų kiemą papuoš naujas statinys. Įsivaizduokit, kaimynai nusigraš nagus iki alkūnių. Jie tokios neturi. Vantos lapą, jeigu pirtį įsigyja. Ir ką be kalbėtumėm, taip, pirtis jūsų kieme visą laiką yra gerai. Tai yra visais metų laikais, ar tai būtų vasara, ar tai žiema. Ir naudokite į sveikatą. Riškite vantas ir reikite į pirtį. Jūs girdėjote ekspertų žodį. Amen.